Kartu su ūkiančiomis, laivų sirenomis ir krykščiančiomis žuvėdromis ir mums šias rungtynes pristatančiais CTB, mes tariame jums būkite pasveikinti iš Klaipėdos miesto 34-as, tad reikės tų tolimų atkaklios ir įnirtingos kovos. Na, žinoma, čia ta atkakli ir įnirtinga kova vyksta į vieną krepšį. Oskaras Pleikys taip pat vargu bau pasistumdys Mindo, Mindaugas. Metimas iš toli. Žalgiriečiai po to ankstyvo, sėkmingo šeimininkų starto. Dabar jau lipa iš duobės Ignas Brazdeikis. Rūtis labai ilga pozicinė ataka ir du taškai. Na, gailiau stiprybė. Sunkios situacijos. 0 iš 6, Žalgirio taiklumas metant iš toli. Klaipėdos Neptūno 4 iš 9. Ko gero. Lukošiūno gražus, paslėptas perdavimas Laurynui Biručiui. Gynyba, Lukošiūnas, na, pastaruoju metu išgyvena krizę. Dimšai vėl, niekas netrukdo. Prasta Neptūno. Navičiui, tiesa, Neptūnas turi antrą galimybę. Pleikys bando apstumti ir apstumto kitą areną. Prabunda šeštasis žaidėjas Klaipėdos Neptūno komandoje, Oskaras Pleikys. Trečias. Vienas krepšininkas naudoja tokias situacijas. Mineikis 3 taškai. Ir ginasi klaipėdiečiai, paskui pereina asmeninę gynybą. Ir Ulanovas iš krašto, kaip reikėjo tų taškų Žalgiriui. Neleidžia Ulė dabar priimti kamuolį Nojui, Vailį užtvarą Girdžiūnui. Prieš Geizą lieka Neptūno gi... Oi, koks puikus metimas! Kokia ataka! Spėjo Girdžiūnas per 8 sekundės persivaryti kamuolį. Ir niekas jo nedengia, Girdžiūnas! Mindaugas Gėm! 10 taškų priekyje, Klaipėdos Neptūnas klysta, Kauno Žalgiris, Janavičius. Lenda po lenta ir Rinalds Valmanis. Šansus reikia išnaudoti žalgiriečiams. Lekavičius Biručiui prie Biručio varžovų rankų miškas, bet ir tame miške. Polonarai. Susikeitė ginamaisiais klaipėdiečiai. Vaitkus liko prie Polonaros. Rokas Gustys atšoka, palieka laisvą valandą. Šmitas, Šmitas. Ir Lukošiūno puiki Lukošiūno gynyba. Išmuštas kamuolys, 3 taškis greitoje kontratakoje. Oi, Šmitas. Janavičius Girdžiūnui, Girdžiūnas iš toli. Klaipėdos Neptūnas vis dar. Gerai krepšį, žemesnį Mineikį. Dimša iš viršaus. Matas Repšys buvo įleistas į aikštę tam, kad pastovėtų joje, kol Žalgiris išbumsės kamuolį į parketą. Bet čia galutinis rungtynių rezultatas yra 80-91.